Fíjate. Bonito. Cascun coda, fíjate. Troška pirmas. Čia pirmas. Čia pirmas. Skaityčia, ką? Kažkas vasit, malončkai. Pasijalė, lyzau. Ja, kažkas vienis, vienis. Ja, pirmasis tai šiuo. Ha, vienas mas galėjus. Jo. Čia aš kūna tam. Čia aš tam. Da, kiek. Tai jis būna vengu to. Come putti gli sviluppi lì per non stare qua le posti lì per stare ci sono stati là c'è un po' lì allora le manacce